Tai sveiki visi. Kaip mato, esu miške. Ne, šiaip tai jakauju. Va, žiūrėlis. Esame Sartuose. Tvarėm su valtim pabandyt pagaut kažką. Šiaip jau žvejojom jau kokią, sakykim, valandą. Tai nieko realiai nepagavom. Šiaip ieškom ešerių su dyperiu. Nieko labai neradom. Dabar sustojom biškiai, sakom, reikia papietaut. Tai va, mūsų stovyklavietė bus. Kaip matot, yra net ir sofa, viskas, ir skėtis va yra. Žiauriai toks geras. Malkų va. Tai va. Eisma valgyt. Ir tada toliau žvejot. Kaip nori. Filmuoji? Opa, kol pietavim, su manim ant gyvos užmest, ant plūdės. Ir kažkas yra. Nu va. Gražuolė. Nu, nu. Būtų graži vieta viskas. O kam reikia va taip padaryt? Sumėte butelius viską į duobę. Gaila, kad su valtim, tai nelabai galim išvežt. Šiaip tai negražiai, negražiai čia daro. Nu ką, papietavom, atsigėrėm, energijos pasikrovėm ir ką, lekiam toliau žvejot. Neužmirštam lemenį valtyje. Gerai. Važiuojam. Adios. Iki susimatymo. Išėrius gaudėm. Nu va, net nespėjom išplaukti. Ant slieka. Pas mane dragas pakankamai išplėštas, jeigu tokį lydžioką 7 gramų. Kaip tau nenukanda? Ne, jokio pavadės. Nu va, jau grįžom atgal.
ant slieko sugalvojo štai tokią nijolę užkypti. Nu va, ant nuo 1 iki 7 gramų meškerės. 56 gražus. Nu va, 5-6 centimetrai. Nu va, jau gražesnė, gražesnė. Puiku. Nes. Plaukiam į kitą vietą. Žiūrėt, ties 10 metrų. Žiūrėsim, ar duobėse sėdi kokie ešeriai. Nu va, pirmas normalesnis šiandien dienos ešerys, štai. Nu, pastatyk, va. Va, žiūrėkit, ant štai tokio va masalo. Kaip tik šiandienos va naujo sponsoriaus masalo. Nukando, nieko nebeliko, bet va. Jau gražus toks ešerys. Žuolis. Tai va, masalai tikrai veikia, ką galiu pasakyti. Tai irgi pasižiūrėkit Plastic Bros. Tikrai veiksmingi masalai. Tai ką, tęsiam toliau žvejybą. Varau ešerį. Toliau galiu. Nematei kas? Gal ant kameras. Šiaip, man atrodo, čia salačiai siautėja, bet tai ant spinigo niekaip jie neima. Nes čia to mailiaus tai belekiek matos, va tik užmeti belekur ir belekiek iškart mailiaus. A, sakau, kad kažką jaučiau. Nu va, ir vėl nukandu. Žvejoja ant labai panašus, bet man kažkodėl nekimba. Pakuotas gražias, su kvapu. Žuvis pradėtų netgi sekti jūsų masalą. Dabar kažkokį va tokį va lumžirgio lervą ar kas čia, net nežinau, pabandom tokį. Kiek turi būti šitų ešerių čia dar. Bet šitą vietą žuvies dalykį. Sakau, čia šakės, kandžiai ir kandžiai. Čia labai didelis skardis dar, bet to yra. Nenoriu pabandyti spinerio užsidėti. Šeriu. Tupeko. Va, asmeninis rekordas. Matėt, kas vyksta čia, šakės. Nu va, sėdėjau ant apačios vėl šitą, o viršai va tokį vabaliuką. Jeigu tik pagausiu salatį. Tudekom. Rekordas? Rekordas šiandien. Matot, kas čia vyksta. Tai taip pasiema, pavirškina, tada po kokių 5 minučių vėl palymas būna. Opa, va čia tai ešerio kaip tik.
dar vienas kibimas. Šitas jaučias biškį mažesnis. Biški? Nu, biški mažesnis negu praeitas, bet vis tiek, va, masalai veikia. Va, ant melso kažkokio robuso, nežinau, vabaliuko. Ant... Man atrodo, čia na, kaip vėžio imitacija. Mažiuka, mažiuka. Nu, čia kažkoks. Va, tu lydeką pagavai, aš ir gražą pagavau. Tai šitas pilingas dirba dviem metatais. Ai, ne tu ant savo pagavai. Net mano jau sulenkęs pinigą. Tupeko. Galvojau. Tai atkirta per nagus. Žalia. Nu, kaip pas manis čia bus. Nu va, ką tik dar vienas, ant tamsesnė dabar žuviliuką paėmė. Neblogi masalai. Nu va, štai toks gražuolis. Op. Išgyvensi? Vos keurai kablys pats neinėja. Sakau, ant tamsesnių kažkaip jamo. Tų žalsvų. Gaila, kad mes tu jau nebeturim, ant kurią pagavau tą. Opa. Nu va, dar vienas. Vėl ant to pačio masaliuko. Ant mažos žuvelės. Bet tu matėlite jie kaip atakavį? Jo. Nu va, vėl biškį. Čiučiut geresnis. Ant štai va šito va masalo. Kimba ešeriai. Smagu traukt. Masalai tikrai veiksmingi. Realiai meti ir trauki. Tai va, rekomenduoju. Salatis, 100% salatis. Tu matėjai kokią dydžią? Ne, aš pamačiau. Žinok, va toks. Ne. Gaila, nepavyko nufilmuoti visos kovos. Jau galvojom varyt namo. Bet jau gražus ešerys. Paėmė ant štai va šito žalio mažo. Nu va, jau gražus. Jau, opa, parodyk. Vertas dėmesio jau. Šitie guminukai ateina dviejų spalvų, arba žalio, ant kurio dabar kimba, arba toks šviesiai violetinis su blizgučiais. Pasiteisina? Bet aš galvau, kad čia nešrys buvo. Nes aš lyginau kaip su mano jautės, su šit... Ir nekyla svarbiausia, ir girdžiu rytę. Aš jau galvau, gal koks starkis užkyla ar kažkas. Tai šiandienos įrankius naudojo tai Power Game Gankį meškerė. 2 metrų 15, užmetimas nuo 7 iki 28 gramų. Rytė Eurosa, kiek čia, 3000. Tai, nu, šiek tiek kitokas išėrėm, bet šiaip jeigu naudoja didesnius masalus, tai tikrai visai neblogas įrankis. Kitas įrankis buvo Action Spin 2m10 nuo 1 iki 7 gramų užmetimas. Tai va šita va jau buvo šiek tiek geresnė šitie masalam, jau labiau jautėsi pats actionas, pats dugno atradimas ir panašiai. Tai va, rekomenduoju va tokią va. Tai va, baigiam žvejybą. Visai neblogai sekėsi, ypač kai pirmą kartą šitam ežere, nežinoma vieta, viskas, tai pagavo 2 lydekas, porą gerų ešerių tokių, nu apie 700 kokių gramų, panašiai, dar kokie, ką žinau, 5, ten
8, mažesni buvo, ten po porą šimtų gramų ir mažesni. Šiandienos rėmėjas buvo Plastic Bros, tai lietuviška masalų internetinė parduotuvė. Tikrai užsukit pasižiūrėt, gamina gerus, kokybiškus masalus, minkšti, gerai dirbantys, yra įvairių ir lydekom, ir po 25 cm ir mažesnių, ir tikrai gerai veikiančių ešerinių masalų, kaip patys matėt, tikrai pagavom gražių ešerių, net ir lydekos kybo ant jų. Tai va, o guminukus galite rasti internetinėje parduotuvėje Plastic Bros. Va, štai va čia. Tai paspauskit, tikrai insidėkit va į krepšelį būtent va šitus. Ir šiaip, labai greitas pristatymas, viską užsisakot, paspaudžiat, užsisakyt ir bam, gavot guminukus. Viskas greitai veikia, įvairūs guminukai, netgi su kvapu. Tai patarčiau laikyti šituose maišeliuose, nes ilgiau laikysis kvapas ir šiaip, geriau veiks. Tai va, ačiū, kad žiūrėjot, nepamirškit pasubscribint, palaikint ir iki kito karto.